Sveiki mūsų kanalo žiūrovai. Su jumis vyriška virtuvė. Šiandien vyriškoje virtuvėje rubrika gamina svečias. Aš keliauju pas pakeršęs čiabuvį Arvidą, kuris su visais pasidalins savo firminio troškinio receptu. Šiam patiekalui reikės jautienos krūninė ir šonkauliukai, slyvos džiovintos, bulvytės šviežios, česnakas, čiobrelis, pomidorų pasta, džiovinti pakeršės baravykai, aitri paprika, rozmarinas, reikės aliejaus, morkyčių, svogūnai, saldi paprika, druska, pipirai ir pakeršės naminis vynas. Pakeršės čiabuvis Arvidas į įkaitintą kazaną supylė daugiau negu pusę litro aliejaus ir apkepa nusausintas šviežias bulvytes. Apkepam. Kepim virėm tas bulves 25 minutės. Bulvės turi būti beveik gatavos. Padruskinam bulvytes. Pradedam nuo šonkauliukų. Gerai kaitytam aliejui, apkepam, dedam po truputį, kad labai neatvėsint aliejus. Toliau dedam likusią mėsą. Krosnelį pas pakeršės čiabuvį Kaišiadorių kalvių, Poroklio įmonė. Pakepėm, išimam visą mėsą. Petrabotkę išpilėm, pilam naujo aliejus, truputėlį, leidžiam jam užkaist. Pakaitinam aliejų, sudedam svogūnus. Apkepinam. Pamaišydami šiek tiek parudavo svogūnai, suminkštėjo, gražiname mėsą ir sudedam papriką. Išmaišome. Įpilam vandens verdančio, kažkur apie litrą. Padruskinam, druskos pagal skonį, pipirų, šviežiai maltų, išmaišome. Įdedam pomidorų pastos, porą valgomų šaukštų, gal net daugiau, 3. Praėjo 55 minutės, kaip gražiai atrodo, sudedam pakeršės grybus, sudedam morkas, dar padruskinam. Įdedam čiobrelio pakeršiai užaugusio, aitri papriką pagal skonį, išmaišom, uždengiam, praėjo 20 minučių, sudedam slyvas džiovintas, išmaišom, dar dedam druskos, druską pagal skonį, pilame pakeršės vyno, pakeršės čiabuvį. Gražinam į kazaną apkeptas bulves. Praėjo 15 minučių. Firminis pakeršės čiabuvio troškinys padarytas. Patiekalas pagamintas, tegu pastovi dabar 15 minučių. Čia yra pakeršės čiabuvio šventinis stalas. Tuo eisim degustuot. Padarė Arvidas savo firminį troškinį, vyrišką virtuvę ragauja su Arvidu. Puikiai, Artūrai, ką tu pasakysi? Sakysiu, kad mėsa, slyva ir bulvytės išvirtos aliejuje. Tai yra nuostabiai skanu. Firminis troškinis, užskaitom, labai skanus. Tai visiems rekomenduojam pamėginti pagal šitą receptą, pasigaminti šitą tokį firminį troškinį. Populiarų tautai, galima sakyti, iš serijos sudedam pamaišom. Labai populiarus sudedam pamaišom. Prenumeruokite vyriškos virtuvės kanalą. Ateikite į Facebook grupę Pasaulio patiekalai gaminame kazanę grilyje.
Prenumeruodami nepamirškit paspausti skambučio, kas primins apie naujai išėjusios mūsų video. O dabar visiems skanaus ir iki. Iki. Iki.